Bahūrai žaidžia Counter Strike. Counter Strike. Counteris yra vienas iš nedaugelio bahūrų žaidimų, kuriuos mes žaidėm ne tik vaikystėje, bet žaidžiam ir dabar. Viskas prasidėjo nuo 1.3, kompeškėse jau daužėm 1.5, o po to išėjo ir 1.6. Sorsas buvo gaidys, o tada išėjo CSGO. 1.6 buvo didžiausia bomba, atsirado įvairiausių serverių, VIP-ai, HUIP-ai, UZ-ai, HUJUZ-ai, adminai ir visas šūdas, už kurį turėdavai susimokėti, kad būtum geresnių žaidime. Ir turėtum vierho statusą. Bet jeigu turėdavai prastą reputaciją serve, tai tu vis tiek likdavai duchu. Jeigu tu nežaidai 1.6 counterio, tai tu tiesiog negali vadinti savęs pilnaverčių bahūrų. Bet bled, kas nežaidė? 1.6 counterio žaidėjai buvo skirstomi į dvi grupes – nonai ir steaminiai. Steamas tais laikais būdavo kažkas wow. Wow! Tai reikšdavo, kad tu esi vierchų vierchas. Dalyvaudavai CM-ose, gatheriuose ir panašiai. Ble, čia buvo laikai. Prie nonų visada prisipisinėdavo publikė adminai. Gaudavai baną už nieką ir eidavai paverkti kažkur į kampą. O vėliau pirkdavai unban už 3 litus. Bet jeigu tu buvai steaminis, tai niekas prie tavęs neprisipisinėdavo. Kas bent kartą buvo pajungę čytus, dabar greitai spaudžiat like ir žiūri toliau. Kompečkių laikais 1.6 daužydavo visi normalūs bahūrai. Jeigu gaudavai baną kompečkiai, jis užsidėdavo ant viso lano, tai yra ant visų kompų, nes ten buvo tik vienas IP adresas. Kad pakeisti IP, reikėdavo kompečkės savininkui statyti alaus. O kaip žinot, rajonskai nemėgsta statyti alaus. Pagal tavo nyką, kompečkių vyresni susekdavo, kad tai tu, o tai reikšdavo, kad tu kaip minimum gausi pizdai ir iš tavęs atims tavo pinigus. Agirdi duof ragą? Neduosiu. Pizdį gausi, kai išeisi iš kompeškės? Gerai, imk. Agirdi permes biškį laiko? Nepermesiu. Pizdį gausi, kai išeisi iš kompeškės? Gerai, persimesk, bet ne visą. Nuo 8-10 visą laiką permeskit. Ročiai laikai buvo sunkus, kai būdavai jaunas ir neturėdavai kas už tave pastovėtų. Bet jeigu pažinojai bent vieną vierchą, jam duodavai porą lytų ir čipsų pakį, turėdavai stogą virš galvos ir jau niekas prie tavęs nebelyzdavo. Arba turėjai rajonską vyresnį brolį. Vėliau atsirado Sorsas, kuris buvo gaidžių gaidys, o po to išėjo ir CSGO. Visi mes bėgom į CSGO, pradėjom kelti savo rangus ir nulaifinti. O dabar prisiminkim senus, gerus, 2000-osius 1.6 laikus. Nu ką, išbandysim savo skilus? Jeigu ant šio video bus 3 štukos laikų, padarysiu daugiau video su žaidimais. Ačiū už 50 tūkstančių subscriberių. Galbūt kažkada pasieksim ir 100 štukų. Niekas negali žinot. O dabar, bahūrai, junkit 1.6 arba CSGO ir pagna.